Lygtis su dalyba. Šiandien išsiaiškinsime, kaipgi išspręsti lygtis, kurios yra užrašytos su dalyba. Lentą perskiriau į dvi dalis ne šiaip sau, o lygtise su dalyba yra labai svarbu, kurioje vietoje yra nežinomasis. Pirmu atveju, štai šitame pavyzdyje, nežinomasis yra dalinamas iš skaičiaus. Antru atveju, štai šiame pavyzdyje, skaičius yra dalinamas iš nežinomojo. Dalyboje nežinomojo pozicija yra labai svarbi. Nuo to priklauso, kaip tą lygtį spręsime. Dėmesio taisyklė. Jeigu lygtis užrašyta taip, kaip pirmajame pavyzdyje, ir nežinomasis yra dalinamas iš skaičiaus, tai lygtis yra sprendžiama taikant daugybos veiksmą. Tai yra duotus lygtyje skaičius tiesiog imu ir sudauginu. Ir tokiu būdu randu lygties sprendinį. Tai yra skaičius 45. Jeigu nežinomasis dalinamas iš skaičiaus, tai lygti su dalyba padės išspręsti daugybą. Jeigugi turiu kitą situaciją ir skaičius yra dalinamas iš nežinomojo, tuomet daugybą lygties spręsti nepadės. Kaip bebūtų keista, bet reikia įsiminti, kad tokiu atveju dalybos lygti su dalyba ir spręsiu atlikdama dalybos veiksmą. Jeigu prieš tai buvusią lygtį sprendžiau atlikdama daugybos veiksmą, tai dabar spręsiu atlikdama dalybos veiksmą. Turėsiu pirmąjį skaičių, tą, kurį dalino iš mano nežinomojo, padalinti, pabrėžiu, iš 25. Nu, o dabar arba mintinai, arba su skaičiuotuvo pagalba, jeigu norit, gauname, kad šios lygties sprendinys yra 4. Dar kartą, vienas dalybos lygtis, kai nežinomasis yra dalinamas iš skaičiaus, sprendžiu daugybos veiksmo pagalba. Kitas dalybos lygtis, kai nežinomasis yra daliklis, sprendžiu dalybos lygtį, dalybos ir pagalba.